Žalgiris labai gražus perdavimas, Simas Galnikas 2-1, dar net į veidą gauna. Yra didžiulė grėsmė, nors Kinijos antroje lygoje mėtė ir tritaškus metimus. Olisevičius, kokia kova dėl kamuolio ir Neptūnas išsaugo kamuolį savo rankose. Dambrauskas po krepšiu, kažkai visus pasukino į diskotekoje. Atmeta kamuolį Mikalauskui, šis iš toli ir pataiko metimą. Čia tris taškus. Neptūno žaidėjai pamanė, jog Juškevičius tikrai nepataikė toli. Tritaškiu į tritaškį atsako Tomas Dantinkaitis. Neptūnas neblogai žaidė kamuolio, Lisevičius nepataikė laisvas, Dominikas Mavra. O Lisevičius ima kamuolį ir... Mavra, čia gauna bloką nuo Arūno Mikalausko. Taip. Mikalauskas greitoje atakoje, 2-1, džiaugiasi savo sėkmę, jau Svarinskas skubai greitą ataką. Čia didžiuliai greičiai ir du labai gražus taškai. Čia kaip žiūrės vandėlio. Morisas Kostras, jo perdaimas ir čia tiesiog grepšinio poezija. Simas Jezaitis po tokio perdaimo tiesiog nieko negalėjo kito daryti, kaip tik ploti kasučių ir pataikyti. Gaboniškas perdaimas, mano jau koks 3 sekundės. Labai ilgai su kamuoliu Vilsonas. Atlengė Gytį Masiulį ir Kabelis labai užtikrinta jaučiasi šiuose rungtynėse. Dambrauskas bando apibėgti Morisui. Koks Simo Galdikos. Pilepičius, geras perdavimas Morisui. Įėjimas iš viršaus. Tikrai Kauno Žalgiris. Čia Klaipėdoje iš toli atakuoja Dernikaitis ir su galų gale po pertraukos. Čia stringa Lietkabelis. Kupšas puikiai įmeta kamuolį Daroliui, šis palei galinė linija, kaip sako Renzo Viljamsas ir Paulius Dambrauskas. 1-2-5, o Viljamsas surado Tomą Dernikaitį, šis nemetė iš toli, tačiau vis tiek galės sulikti. Ir toliau jis įmas iniciatyvos. Jasaitis, kokiu greičiu nubėgo prie varžovų krenta. Viljamsas. Pataiko amerikietis ir tokie žodėjai kaip Dernikaitis, Simas Jezaitis nepasinaudoja progomis, čia Paulius Valinskas išmuša iš vėžio Neptūno ataką, Dambrauskas arčiau krepšio po pertraukos vėl pasiimėtų žaidžia Klaipėdoje. Pilepičius. Pranas Pilepičius iš toli, 19-asis taškas. Ir čia Mindaugas Kupšas. Na jau vis vyrai sugrįžo. Keičia takos kraštą, Dernikaitis iš toli gerina savo asmeninę statistiką. Pauliaus Valinsko balionėlis. Ir baigėsi rungtynės 89-76. Toks yra galutinis šio mačo rezultatas.